aktualijų studija. Sveiki, su jumis Liepa Želnienė. Aplinkos ministerija nori leisti griauti senus avarinės būklės daugiabučius ir vietoj jų statyti aukštesnius naujus namus. Tačiau tam priešinasi daugiabučių bendrijos, pasak jų tokiu būdu gyventojai taptų amžinai savo būsto nuomininkais. Savo ruoštų Seimo nariai svarsto, kad daugiabučių renovacija būtų spartesnė ir pigesnė, jei namų apšiltinimui būtų taikomi mažesni reikalavimai, mat žiemos kas met šiltėja. Europos parlamentas vakar po pirmo svarstymo pritarė, kad iki 2050-ųjų visi pastatai bendrijoje turėtų tapti neutralūs klimatui. Tad ką daryti su senais daugiabučiais? Griauti ir statyti naujus namus, sparčiau renovuoti. Šiandien ir pasvarstysime LRT aktualijų studijoje. Ir laidoje dalyvauja aplinkos ministras Simonas Gentvilas. Sveiki. Gerą dieną. Seimo narys Laisvės partijos atstovas Kasparas Adomaitis. Sveiki. Labas rytas. Taip pat Vilniaus įstaigos atnaujinkime miestą vadovė Eglė Randytė su mumis. Sveiki. Labas rytas. Nuotoliu su mumis Šiaulių daugiabučių namų savininkų bendrijų asociacijos prezidentė Virginija Remeikienė. Labą dieną. Labą dieną. Ir ekspertė Kauno technologijos universiteto dėstytoja Odeta Viliūnienė. Labą dieną. Sveiki. Jūsų nuomonė, mėly klausytojai, taip pat įdomi, jeigu klausote šios laidos tiesiogiai LRT portale po LRT radio transliacijos langų. Šiandien rasite tokį klausimą, ką daryti su senais daugiabučiais, ir keturi atsakymų variantai tokie. Pirmasis – griauti ir statyti naujus, aukštesnius namus. Antrasis – mažinti reikalavimus apšiltinimui, nes žiemos šiltėja. Trečiasis – didinti paramą dabartiniai renovacijai. Ir ketvirtas – kiekvienas daugiabučiai būtis turi būti vertinamas atskirai. Tokie pasirinkimai jums, jeigu norite išsakyti savo nuomonę, taip pat galite mums parašyti elektroniniu paštu studija eta lrt.lt arba paskambinti telefonu 85-2363-111. Ministre, pradėkim nuo jūsų. Kodėl pradėtas svarstyti galimybę avarinius daugiabučius griauti ir vietoj jų statyti aukštesnius? Ar tikrai taip būtų paprasčiau? Nes tokių avarinių namų yra Lietuvoje. Kiek? Nemaža dalis, ypač kai kuriuose senosiuose carinės Rusijos laikotarpių statytose gyvenvietėse, ar tai būtų Kauno Šančiai, ar tai būtų Markučiai, ar tai būtų galbūt Šnipiškės, kur iš esmės rinka yra tokia, kad gali būti atstatytas daugiabutis aukštesnis, bet su 21 amžiaus standartu, o 19 amžiaus mediniai namai, ypač mediniai namai, kurie jau atgyveno savo, kurie yra pavojingi dėl elektros instaliacijos, nusidėvėjusio pastato sienų, suskilusių, galbūt anksčiau buvęs gaisras. Tai visų pirma, kalbam apie tokius pastatus, kur realiai yra ne sovietmečių statyti blokiniai arba mūriniai pastatai, bet apie jau šimtmetį menantis namai, kurie statyti neprofesionalių architektų, statybininkų ir taip toliau. Ir gyventojams yra problema, kad jie neturi mechanizmo, kaip apsispręsti, persistatyti, sklypą turi, nuosavybę turi, pastatas jau yra nugyvenę savo ir mes dabar arba turėsim ten nuolat pavojoje gyvenančius gyventojus, arba turėsime galbūt socialinę atskirtį, kažkokį, taip sakant, pavojų židinius, kas paprastai nutinka. Ir valstybė turi tiesiog turėti mechanizmus, kaip pasiūlyti gyventojams nusigriauti tokius pastatus ir sukurti naują kokybę tam pačiam sklype. Ponia Remeikienė, kaip jums toks pasiūlymas skamba? Na štai, jeigu patys gyventojai mato, kad jų namas avarinis, kad galbūt norėtų pasistatyti naują, kol kas mechanizmo nėra, bet, na gal išties tuomet būtų geriau statyti naują, negu ten lopyti tą šimtmetį skaičiuojantį pastatą. Kiek čia įmanoma ir pačius gyventojus visus įtikinti, kad tai būtų geriausias kelias pasistatyti naują namą vietoj senojo griūvančio? Na, pirmiausiai, šiuo metu kuriamas bendro naudojimo objektų įstatymas yra visiškai vienodas visiems, ar tai šimtmečio namas, ar tai yra sovietinių laikų namas, tai automatiškai pagal šitą naują įstatymą, kaip ponas ministras sako, mes tapsime visi labai paprastai ir aišku su bagais. Nes vidurinėje klasėje išvaryti iš daugiabučių, tai yra prichvatizuoti juos atgal, ar tai verslui, ar tai savivaldybėms, ar tai valstybei, yra labai lengva pagal naują šitą įstatymą. Dabar, kas kalbama apie tuos senus carinius namus, tai jų pirmiausia yra labai nedaug. Tai viena. Antra,
jeigu juos tvarkyti ir prižiūrėti būtų normali, sakykime, normali įstatyminė bazė, tai šitie namai būtų stovėję ilgai ir nuobodžiai. Aš važiuoju per kaimus, matau tuos namus pastatytus tarybiniais metais ir aš labai gražiai matau, kaip žmonės tvarkosi. Tai yra viena. Antra, su ministru ne vieną kartą buvo kalbėta ir su aplinkos ministerijos viceministrė apie tai, kad reikalingas įstatymas. Dabar yra sunaikinta viskas, kas įmanoma. Tai yra privalomieji darbai daugiabučiuose, na, kaimuose taip pat yra, be jų ten aukšto ar pusantro aukšto namukai, kurie tiesiog neturi tokios įstatyminės bazės. Buvo prašoma tvarkyti esterą, nieko. Susikalbėti su aplinkos ministerija neįmanoma. Aš labai puikiai suprantu, kad šitas įstatymas ir šitas noras sukurti įstatyminę šitokią bazę, kaip dabar kuriama yra, tai yra labai gražiai sunaikinama vidurinioji klasė. Ir kaip šitas po šito įstatymo reikės dirbti mums, sakykime, pirmininkams ar administratoriams, tai yra visiškai vienodai aplinkos ministerijai. Pone Remikėnė, šiek tiek paaiškinkit, kur jūs čia matot tą vidurinės klasės naikinimą, jeigu žmonės sutiks, ar ne, kad jų namas būtų naujas vietoj seno, nepaisant to, kad na, gal jis bus dviem aukštais aukštesnis ar aukšto aukštesnis. Čia paaiškinti, tai labai paprasta. Sakykime, yra penkiaukštis namas, ar ne? Jam pastato viršuje, pagal įstatymą, dabar pagal tą kuriamą įstatyminę bazę, atiduodama, leidžiama dastatyti daugštus, ar ne? Gal jūs man parodysite verslininką, kuris iš geros širdies, atiduodamas savo pinigus, pastatęs daugštus, sutvarkęs namą, net apmokestins likusiųjų buvusių būtų, šita suma, kuri bus įdėta statant du aukštus ir tvarkant jų namą. Labai paprastas pavyzdys. Sakykime, verslininkas įdeda 4-5 milijonus į tos du aukštus pastatydamas, nes visa infrastruktūra, namas sutvarkomas ir visa kita gražiai. Na ir jūsų būtui, sakykime, tokioje periferijoje kaip Šiauliai, mažas miestas, visa kita, tau paskaičiuoja, sakykime, kokį, 80-90 tūkstančių už tą modernizaciją, kuri yra padaryta tavo name. Ir tavo būtas įvertinamas, sakykime, 10 tūkstančių. Tai ko aš tampu nuomininku nuo savame savo bute, kada tuo tarpu pagal dabartinį įstatymą daugiabučių ir civilinį kodeksą mes labai gražiai privalome prižiūrėti. Mums priklauso, tiksliau, ir dalis sienų prižiūrėti, ir dalis stogo ir taip toliau. Tai aš nesuprantu, kam reikalingas šitas dabartinis bendro naudojimo objektų įstatymas tam, kad mūsų sunaikintų, tam, kad mes taptumėm nuomininkai savo nuosavų. Ministras nori sureaguoti, išklausykim. Jo, čia gerbiama Šiaulių bendrijų atstovė maišo du dalykus. Mes šnekam apie du atskirus projektus, tai naują bendrijų įstatymą, kaip valdoma bendros nusavybės objektai, ar tai būtų liftas, ar stogas, ar korpusai, ar balkonai, ar gerbuvis. Ir antras projektas, apie kurį yra laida, tai yra apie galimybę gyventojams konsoliduotai nusigriauti nusavybę. Arba, pavyzdžiui, viršuliškių atvejais, kur sprodės yra daugiabutis, na, priimti kolektyvinius sprendimus, eiti į perstatymą ir galbūt pristatymą papildomų aukštų. Tai gerbiama bendrijų atstovė šneka apie projektą, kuris nėra laidos tema. Pone Domaiti, kaip jūs matot šitą situaciją? Čia išties galėtų kažkam būti pigiau, labiau verta nerenovuoti namą, o jį tiesiog nugriauti, pasistatyti naują su dviem papildomais aukštais, na, kur būtai turbūt būtų parduoti, ar ne, ir iš to padengiami tie kaštai. Kaip jūs matot, atsirastų čia norinčių tai daryti, užsiimti tokiu dideliu projektu ir kaip čia viskas vyks? Tai ministras kalba apie kai kuriuos rajonus, kur tikrai vyksta didelės statybos, kaip Markučiai Vilniuje. Tai tokiose vietose, kur būstas brangus, kur yra paklausa, tai gal ir visai įmanomas modelis. Bet aš galvoju, kad Šiauliuose ar dar kažkur, tai gyventojai nematystame, nei verslininkai nematystame finansinės kažkokios prasmės taip daryti, nei vietiniai gyventojai nematys, jeigu tai jiems papildomai vis dėlto vis tiek kainuos.
Ir tie avariniai daugiabučiai šiuo įstatymu nebūtų išgelbėti tose periferinėse kraštuose. Pone Randyte, ar iš ties čia yra įstatymo projektas, planas Vilniui, planas gal Kaunui, bet jokių būdų ne mažesniems miestams ir miesteliams, kur tų senų namų irgi yra? Na, iš tiesų, tai gal sunku taip vienareikšmiškai atsakyti, taip arba ne, aš manau, kad kiekvienas atvejis yra individualus, kiekviena teritorija yra individuali ir, na, jeigu paskaičiavus, pamatavus, tame būtų ekonominė nauda, tai kodėlgi ne. O dabar, kiek yra avarinės būklės namų, tarkim, Vilniuje, ne, nes jūs atsakinga už Vilnių, kiek tokių namų yra šiuo metu? Ar žinoma apskritai ir ką tie gyventojai galvoja juose gyvenantys? Na, tokių pripažintų avarinės būklės namų yra matyti tik tai keletą, aš statistikos neturiu, bet matyti ant vienos rankos pirštų galima būtų suskaičiuoti, tai nėra daug. Pone Viliūnienė, kaip jūs matot šitą planą? Verslininkai statybų sektorius jau sako, kad seniai reikėjo imtis tokių veiksmų, nes kai kurių daugiabučių tiesiog, na, neverta renovuoti ir kalbama, na, turbūt daugiausia apie bendrabučius, netinkamo išplanavimo, griūvančius senus namus. Kaip jums atrodo, ar išties tokios priemonės reikia, ar čia daugiau, na, verslas suinteresuotas irgi tuos du papildomus aukštus pastatyti ir parduoti butų? Iš tikrųjų, idėja gal ir gera ir tikrai yra nenauja. Kiekvieną kartą iš tikrųjų pasigirsta iš tokių pamąstymų, bet tik tai gaila, kad nėra tokios aiškios vizijos. Iš tikrųjų, ir pirmiausia, sprendžiant tokių pastatų modernizaciją, iš tikrųjų konkrečių atvejų, kiekvienų konkrečių atvejų reikėtų pirmiausia iš tikrųjų pasižiūrėti, ar tą pastatą reikia tikrai nugriauti, ar jį transformuoti, ir tarkim, pakeisti tą užstatymo struktūrą ir tiesiog pritaikinti šiandienos reikalavimams. Iš tikrųjų ir nemažai tos praktikos Europos šalyse yra, kaip ir Vokietijoje ir Olandijoje, kur ne tik griovė tos pastatus daugiabučius, bet tiesiog jos transformavo naujam gyvenimui. Ir, nu, iš tikrųjų, tiem gyventojams toks klausimas, nu, jisai yra gazdinantis, užtat žmonės, nu, bijo tokių transformacijų, nes nežino, kaip tas modelis veiks. Tai manau, kad jeigu tas modelis bus išdirbtas, tai tikrai neturėtų bus gąsdinantis. Taip, kol kas pirmos diskusijos. Justinas iš Vilniaus mums paskambino. Sveiki, ponė Justinai, ką jūs galvojat? Reiktų griauti senus daugiabučius avarinės būklės ir statyti naujus, ar vis dėlto įmanoma juos transformuoti, renovuoti ir pritaikyti dabartiniam gyvenimui? Labas rytas. Visų pirma, turbūt papildyčiau anksčiau kalbėjusią kolegę, kad užtektų galbūt vienos sėkmės istorijos dėl tos pačios transformacijos arba griovimo ir, na, naujo daugiabučio statymo, kad žmonės, na, įsitikintų ir pamatytų, kaip visgi gali būti, nes tos nežinios yra tikrai daug. Bet žiūrint kompleksiškai, tai matome, kad dauguma daugiabučių Lietuvoje buvo statyti pagal du kriterijus, kad būtų pigu ir kad būtų greitai. O ir, sakykime, tas pats centrinis šildymas, kiti parametrai, na, toli gražu netitiko šių dienų reikalavimų ir realijų. O kitas aspektas, kad jeigu mes norime mažinti tiek energetinę priklausomybę, tiek apskritai CO2 išmetimą į aplinką, tai vienintelis būdas tai padaryti yra, na, orientuotis į tai, kad reikia sandaresnių namų, reikia naudoti atsinaujinančius išteklius, kad pats namas gamintų energiją, ir tą galima pasiekti turbūt tik tai nugriovus visą tą sovietinį paveldą ir pastačius šiuolaikiškus reikalavimus atitinkančius namus, nes kitu atveju mes tų tikslų tikrai nepasieksim. Dėkoju. Iškart du norintis reaguoti, tai ponė Gentvilai, pirmiausia, nuo jūsų jūs pas ir užsiminėt ir apie Viršuliškių daugiabutį, gal tai galėjo būti pavyzdys, kaip, na, tikrai avarinės būklės namas dėl visiems suprantamų priežasčių, nes sprogęs, piltas vandeniu, nes gesintas, galėjo būti sulygintas su žeme, pastatytas naujas, bet tiek savivaldybė, tiek patys gyventojai, va štai vakar priėmė sprendimą, kad jis bus
atstatomas, tai yra lipdomas ant viršaus, išsaugant tuos kelis aukštus. Kodėl vis dėlto toks sprendimas? Reiškia, per brangu būtų tiesiog nugriauti namą ir pastatyti iš naujo. Labai geras pavyzdys. Viršuliškėse 57 gyventojai neteko turto, arba jis apniokotas. Ir yra trys galimybės iš esmės. Tai nugriauti ir pastatyti naujai, atremontuoti esamo tūrio 5 aukštų pastatą, arba pristatyti 2 aukštus, nes Vilniaus miesto bendrasis planas toje teritorijoje leidžia intensyvumą 1,2, o dabar intensyvumas yra 0,8. Tai žmonių kalba išverčiant galima trečdaliu padidinti aukštų skaičių. Dabar, pasirinktas esamo turto atnaujinimas. Tas kainuos 1,2 milijono eurų Vilniaus savivaldybei gyventojams. Jeigu būtų nueita į tai, kad pristatyti 2 papildomai aukštai, tarkime, medinių konstrukcijų, kas yra lengvos konstrukcijos, tai automatiškai 5-aukščiame Viršuliškių pastate leistų padaryti liftą, nes nu, 5-aukščiai buvo statomi ir vis dar yra statomi be lifto, ir leistų žmonėms atsirenovuoti namą su investuotojų pagalba, nes tam yra rinkos dėsniai ir reikėtų investuotojo paieškos. Ir jeigu mes skaičiuojame taip, kad maždaug Vilniuje renovacija būtų nemokama 5-aukščių, jeigu būtų leista 1-aukštą pristatyti, Kaune, Klaipėdoje pagal rinkos tendencijas 5-aukščių reikėtų pristatyti 2 aukštus tam, kad gyventojai gautų nemokamą renovaciją. Ir valstybė dabar su savo renovacijos programa išsisėmė, nes nu, labai daug reikia pinigų, labai populiarinai, pas mumis nėra problemos su gyventojų įtikinimu dabar renovuotis pastatus, bet yra darosi problema finansuoti renovaciją. Todėl reikia ieškoti kai kur, nu, kad verslas ateitų, gautų papildomą aukštą, bet padarytų renovaciją nemokamai. Tai Viršuliškėse pasirinktas tas tradicinis variantas, atremontuojam paprastuoju remontu iš esmės. Tai kalbant apie ateitį, tų paletę pasirinkimų turi būti žymiai platesnė ir su nugriovimu, ir su pristatymu. Kol kas mes vat esam siauroj pasirinkimų galimybėje, tai iš esmės nu, tik tai atrenovuoti Viršuliškių pastatą. Nebuvo galima teisiškai, tą norit pasakyti? Buvo galima, bet tai yra vėlgi, tokių projektų Lietuvoje yra labai mažai. Čia reikėjo skubaus sprendimo, nes na, gyventojai, taip sakant, turtas tuščias, avarinės būklės reikia greitai daryti. Rinka dabar šiek tiek stagnuoja dėl nekilnojamo turto. Pilotinį projektą sunku padaryti tokioj nu, greitoj avariniai būkliai. Liuda iš Ukmergės, išklausykim, laba diena. Labas rytas. Kyla man toks klausimas. Dabar, kiek žinom, Lietuvoje yra daugiabučiai namai, kurios arba patys bendrijos įkurtos jas prižiūri, arba yra daugiabučiai namai ir prižiūrima būtų ūkis. Dabar sakykit, prašau, jeigu daryti kokią nors renovaciją tuose būtuose, kur ar daugiabučiuose, kur bendrijos ar kitose, tai visada yra būtui įskaičiuojama pagal plotą tą sumą. Bet aš noriu pasakyti tokį dalyką. Būtas yra mūsų namo, bet kokiam name, yra privatizuotas tik būtas, va, pavyzdžiui, ten 60-70 kvadratinių metrų. Tai yra jau skaitoma, kad to žmogaus nusavybė. O dabar yra koridoriai, yra stogas, yra... Bendro naudojimo tos patalpos kitaip. Palaukit, prašau, bendro naudojimo žinau, bet kam jie kaip turtas priklauso? Ar priklauso visiems gyventojams, ar yra valdiškyje šitos pagalbinės patalpos? Kam turto atžvilgiu priklauso, kam nuosavybės atžvilgiu? Taip, tai supratom jūsų klausimą, ponė Remykienė, jeigu esat su mumis, gal jūs sureaguosit. Ir ponė Randytė, nori, prašom. Tai galiu atsakyti, kad priklauso visiems gyventojams, bendraturčiai yra tų patalpų savininkai. Taip, ponė Adomaitė, jūs dar norėjot atsiliepti po pirmojo skambučio, tai jeigu nepamiršot savo minties, suteikim žodį. Taip, tai mes iš tiesų apie tuos griovimus, kai kalbam, tai turėtume tikrai žiūrėti labai avarinės būklės, kur nėra kitos išties kaip tik nugriauti.
Nes kai pradedam pridėti tokius argumentus kaip CO2 išmetimų mažinimas ir panašiai, tai statybos yra vienas iš labiausiai reikalaujančių CO2, kaip sakyti, išmetimų. Jos labai tiek medžiagos, tiek darbai, tiek visa kita, jūsų naudoja daug ir neaišku, kas pareikalautų daugiau to CO2 išmetimų, ar naujos statybos, ar vis dėlto kaip tik tais renovacija padėtų sutaupyti jų. Ir iš tiesų labai pritariu apie tą transformaciją daugiabučių. Tokią programą, kaip mes šiandien turim dabar renovacijos, tai mes turėtume pristabdyti ir nešvaistyti tų lėšų, nes viskas šiandien, kas yra nukreipiama, tai yra nukreipiama į energijos sutaupimus, kas šiaip yra gerai, bet finansinė prasme, ir čia yra būsto renovacijos strategija Lietuvos parengta, ten pasakyta juodon balto, kad finansinė prasme energijos mes sutaupam labai nedaug. Atsiperkanti, kaip sakyti, investicija finansinė prasme yra labai nedaug. Tai yra šiluma, yra tokia pigi, kad jeigu mes jos labai daug taupam, mums finansiškai vis tiek tai neišeina jokius pinigus. Iš ko ateina atsipirkimas renovacijos, tai yra iš ekonominės naudos. Tai yra iš būsto vertės padidėjimo po renovacijos. Bet ta vertė padidėja labai skirtingai. Vilniuje taip yra, čia, kaip sakyt, prasmėta vertė didint, nes jinai Vilniuje būstas yra paklausus. Periferijoje tos, kaip sakyt, ekonominės naudos nėra ir tik tais transformuojant tos daugiabučius, jeigu mes pradėtume kalbėti apie liftų įrengimą, jeigu apie langų kažkokį tai išplatymą, jeigu apie balkonų, kaip sakyt, pertvarkymą, kad tai taptų didintų būsto plotą, nes mes visi gyvename mažuose būstuose, tai tuomet ta renovacija įgautų prasme, nes jinai renovuotų ne tik tais energijos sutaupimus, ne dėl energijos sutaupimų, bet jinai renovuotų dėl to, kad ten taptų iš esmės kokybiškas būstas, jis taptų iš esmės ekonomiškai daug, kaip sakyti, vertingesnis, ir mes tą paramą nukreiptume labai tikslingai. O kol kas mes, kaip sakyti, tokių finansinių sutaupimų mažai turim, bet labai norim, kaip sakyti, visas savo lėšas paramos nukreipti būtent tik tais energijos taupimu. Pone Remikienė, sugrįžot, matau į pokalbį, ką jūs galvojat, na, sutiktų gyventojai, ar įmanoma juos būtų apskritai įtikinti, nes štai girdėjom iš ministro ir šįryt, kad 100% gyventojų turėtų sutikti, kad jų daugiabutis būtų griaunamas ir statomas naujas, ar įmanoma tokį procentą pasiekti, kaip dabar iš renovacijos pavyzdžių matot? Ne, nesutiktų. Dėl kad žmonės yra įsibaiminę, viena jie, na, sakykime, nėra ta renovacija toks baisus baubas, kaip jį atrodo. Tiesiog ministerijai reikėtų truputėlį pagalvoti apie kainas, apie, sakykime, taigi renovaciją mes pradėjom dar, jeigu aš nepameluosiu, 2008 metais, 2000 turiu galvoje. Ir automatiškai nebuvo žmonių, kurie bijojo šitos. Dabargi kainos yra sukeltos tokios aukštos, kad dirbti neįmanoma, tai viena. Reikalavimai didžiuliai. Pasiekti, sakykime, kaip dabar planuojama A++ klasė yra neįmanoma. Atjungti nuo bendro šildymo, kuris tikrai yra labai pigus ir nėra čia jokios bėdos. Tiesiog reikia turėti dvi vamzdžių nuskaitomą sistemą, tai yra labai paprastas dalykas. Ir ministro noras, aš suprantu, yra kuo greičiau duoti verslui darbo, bet tai nėra panacėja. Tiesiog sutvarkykite įstatymus ir namai tie tvarkys. Buvo kalba su ministru ne vieną kartą apie tai, aš jau sakiau, ir yra dabar, sakykime, Šiauliuose pora daugiabučių, kurie savo lėšomis bandys susitvarkyti savo namą taip, kad jis būtų šiltas. Didelių problemų čia nėra, žiemo šiltėja ir visiškai nereikia motivuoti tuom, kad namai statyti sovietiniais metais ir jie čia toj pat ajajai sugrius. Taip nėra. Neduok die, Lietuvoje prasidėtų kokie tai neramumai. Aš manau, kad namai statyti nuo 2018 metų daug greičiau sugrius negu šitie mūsų senieji namai. Todėl, kad juos tik reikia prižiūrėti, reikia sutvarkyti, kaip ir sakiau, teisinę bazę. Viskas yra labai normalu. Noras griauti, noras, sakykime, duoti verslui didžiulį potencialą yra tik tai pono ministro galvoje. Patikėkit manim, mes prašėm
šnekėtis, prašėm kalbėtis, rašėm, prašėm. Šitas visas pajudinimas šito įstatymo prasidėjo jau daugiau negu prieš 4 metus, tai ponas buvęs ministras Mažeika puikiai tai žino, ir šitai buvo sustabdyta, žmonės yra persigandę. Patikėkit manim. Supratom. Bus labai blogai. Supratom, jūs Antanas iš Vilniaus mums paskambino, sveiki. Labą dieną. Labą. Norėjau paklausti valdžios atstovų, ar planuojama tokius rajonus kaip Vilniuje, Lazdynai, taip nuversti ir pristatant kelis aukštus renovuotų, ar sakykite, dar norėjau paklausti, ar gyventojim tai kainuotų kažką, jeigu kelis aukštus pristato, turbūt gyventojim nekainuotų. Uždyka, ar būna ko nors apskritai, ministra, gal jūs galit sureaguoti, kiek tai kainuotų ir na, ar planuojat visus mikrorajonus ūmu, kaip sakant, kompleksiškai peržiūrėti, pertvarkyti? Žiūrėk, yra kai kurie butelio kakliukai. Tai nėra nei tiek statybininkų, nei tiek pinigų Lietuvoje, kad visus gyvenamosius kvartalus perstatyti. Ta prasme, nėra. Mes renovacijai dabar trūksta statybininkų, ne visi statybininkai eina, nes tiesiog trūksta žmonių rankų, todėl mes darom renovaciją, industrializuojam su modulinė skydinė renovacija, o perstatymui daugiabučių kvartalų, nu, nei gyventojai turi tiek pinigų, nei statybininkų tiek yra. Todėl aš labai noriu tą mitą paneigti. Čia neina kalba apie sovietinius daugiabučius, sovietmečio statytus daugiabučius, čia eina apie tikrai avarinės būklės, kur visi supranta, kad avarinės būklės, jų griovimą. O dabar į gyventojo klausimą atsakant, taip, Vilniuje ir nekilnojamo turto kainos yra tokios, kad pagal skaičiavimus gyventojai galėtų nemokamai renovuoti savo daugiabutį, jeigu sutartų su potencialiu savivaldybės plėtotojų, kad būtų pristatytas papildomas aukštas, už tai gyventojai gautų nemokamą renovaciją ir liftą virš 5 aukščio, tapsme, kas naudotųsi. Arba į lodžijas įrengti, ką gerbiamas Kasparas kalbėjo, arba praplėsti langus, praplėsti virtuvės, persižiūrėti iš esmės pastatą konstrukciją, kas yra daroma visur Europoje. Tai reikia galvoti apie tuos dalykus, kad na, kai kuriuose miestuose tiesiog nekilnojamo turto kainos yra tokios, kad leistų padidinti tankumą ir už tai gyventojai gautų nemokamą renovaciją. Pone Randyte, ar dabar tai būtų įmanoma gauti nemokamą renovaciją, leidžiant pristatyti aukštą ar visus du, tarkim, jeigu Kaune, apie Kauną kalbam? Vilniuje vieną, kaip skaičiuota, ar ne, ministras sako, Vilniuje užtektų vieną pristatyti aukštą, Kaune galbūt. Na, aš visų pirma, tai nepamačiau tų skaičiavimų, tai pirma norėčiau jūs pamatyti, tada galėtume diskutuoti. Pirmiausia, norėčiau sureaguoti, daug išgirdau labai įdomių tokių pamąstymų, tai ir gerbiamas Seimo narys kalbėjo, kad reiktų stabdyti tai, ką mes dabar darome, tai aš tikrai su tuo nesutikčiau, reiktų kuo mažiau stabdyti tą, ką mes darome ir tiesiog galbūt praplėsti alternatyvų daugiau, kad atsirastų, ar ne, nes mes labai dažnai keičiame tas programas, keičiame schemas, paramos ir panašiai. Tai aš manau, kad tiesiog turėtų būti praplėstas tas pasirinkimų baras, alternatyvų, kitaip tariant, šiandien dienai nėra draudžiama, nėra negalima verslui ateiti, susitarti su gyventojais ir pristatyti tenai aukštą. Tai yra įmanoma. Ir mano įsitikinimu, jeigu verslas tame matytų ekonomiką, kitaip tariant, jeigu ten jis matytų naudą, tai jis jau tai ir darytų. Nereikia čia nei papildomų įstatymų, nieko nereikia. Gyventojai tiesiog turi pritarti 100% susitarti, turi pritarti projektui, turi pritarti tam investiciniam planui ir tai gražai ir tada viskas atsitiktų. Tiesą pasakius, na, aš manau, kad tai yra geri pirmieji žingsniai, tačiau kito rezultato, kurio tikimasi dar, na, daug etapų, daug pasiruošimo darbų, ar ne, tai reikia apie tai kalbėti, tačiau tikrai nieko nereikia stabdyti, reikia tas alternatyvas plėsti, galima ir ta A klasė, bet nepamirškime, kad iš tiesų aš sutinku, kad klimatas šiltėja. Taip pat vėlgi šiandien dienai ta A klasė gyvendinti nėra, ne visur yra patrauklu, nes mes taip pat turime ir daugiabučių, kurie neturi, pavyzdžiui, rūsio, ar ne. Tai tokiu atveju būtina šiltinti pirmo aukšto grindis. Jau atsiranda pirmo aukšto grindų ardymas. Gyventojams reikia kažkur išsikelti, ar ne. Tai vienu atveju galbūt
gerai tą klasę, ar ne, tačiau nepamirškime tų alternatyvų, kad palikti ir mažesnę klasę, ar ne. Ta modulinė taip pat jinai gerai, kad jinai atsirado, gerai, kad jinai yra. Tačiau dar mes turime išmokti tą technologiją naudotis ir ne visiems pastatams jinai tinka, tai kuo daugiau tų alternatyvų, tuo geriau, aš manau. Pone Viliūnienė, kiek čia galim sau leisti apskritai, na, žiūrėti į tas skirtingas alternatyvas, mažesnius reikalavimus, nes, na, ir Europos Sąjunga žiūri plačiau, kad turi būti neutralūs klimatui pastatai iki 2050-ųjų visi, ar įmanoma čia Lietuvoje to pasiekti, nes girdim ir trūksta statybininkų, ir žmonės kartais sunku įtikinti, ir ryštis renovacijai, ką kalbėti jau apie visišką namo griovimą. Kaip jūs matot situaciją? Kur čia didžiausi trukdžiai? Didžiausi trukdžiai, aš irgi neįvardžiu kokie, bet gal pagrindinis tai būtų žmonių švietimas. Tai ta geroji patirtis tikrai turėtų atsirasti ir kuo daugiau tų alternatyvų mes pasiūlysime žmonėms, tai tuo tiesiog ir juos supažindinsim, tuo mažiau bus nubaudų. Va, ir manau, kad, nu, tiesiog švietimas turėtų būti žmonių. O kiekvienu atveju tie sprendimai bus pritaikomi tam pastatui. Tai čia manau, kad į tą pusę tik turėtume eiti. O to alternatyvų tikrai yra labai daug. Ir dar kol kas, kol neišdirbtas tas modelis yra, tai čia tik tai pasvarstymai yra. Taip, kol kas dar vis svarstome ir svarsto mūsų klausytojai. Šiandien jų klausėme, ką daryti su senais daugiabučiais. 41 iš 91 balsavusio, kiekvieną 41 procentas mano, kad kiekvienas daugiabutis turi būti vertinamas atskirai. Čia turbūt, na, nesunku nesutikti, kad kiekvieną kartą vis kitokie sprendimai galimi. 30 procentų mano, kad griauti ir statyti naujus aukštesnius namus reikėtų ir 20 procentų didinti paramą dabartiniai renovacijai siūlo. 10 procentų sutinka, kad reiktų mažinti reikalavimus apšiltinimui, nes žiemos šiltėja gausiai. Skambina ir mūsų klausytojai Jonas iš Vilniaus. Sveiki. Sveiki. Įdomi tema, tikrai aktuali. Ir man ministro, gerbiamo ministro žodžiai patiko, kad neskubėkime su daugiabučių dar. Na ir todėl norėčiau savo, konkrečiai ir savo ir Vilniaus problemą pasižiūrėkim, kas yra Šnipiškėse. Nu, negi jau čia nesimato. Iš mūsų kaminų dūmai rūksta į daugiabučius, iš tūsų dangoraižius savivaldybės. Čia toksai smirdantis pulinys, kad aš neįsivaizduoju. Gal mes susitvarkykim bent jau šitą. Nu, gėda. Bet individualūs namai ir kiekvienas savininkas priima savo sprendimą. Ne individualūs, jie atrodo individualūs. Dar Zuoko laikais individualūs atskiri namai padaryti kaip daugiabučiai. Namas vadinamas, kaip sakydavo rusiškai, padiezdas, taip kaip įėjimas, o iš tikrųjų tai čia laiptinė. Jo valas didžiulis, va čia jeigu sutvarkytumėt, tai būtų Vilnius gražesnis ir sveikesnis, o kuo kūrena? Plokštėm, baldais, čiagi nieks nesukontroliuoja, ką kūrena. Taip, Anicetas taip pat iš Vilniaus mums paskambino, sveiki ponė Anicetai, ką jūs galvojat? Dėl šitų namų griovimo ir statybos naujų vietų. Čia yra ministras pasamdytas visų oligarchų, kad išnaikyti gražiasias vietas. Kodėl jisai kalba apie markučius, kad ten reikia valyti? Ten pačios gražiausios vietos ir namai yra normalūs. Neavariniai, sakot. Neavariniai. Ir vat šito dalyko, kaip sakant, bus įteisinta statybininkam ir oligarchom, kurie įgali įpirkti tą sklypą, nugriauti visų žmonių namus. Kaip sakant, o kur dėtis pensininkam? Kas apie juos pagalvos? Visokius neįgaliosius, o tokių yra nemažai. Negi mums dabar dar reikia vieno krematoriumo pastatyti, kad mus tenai visus suvestų ir uždarytų. Taip, labai jūs pesimistas, ponė Nicetai, dėkui už skambutį. Jūratė iš Kauno, sveiki. Sveiki. Žinot, norėčiau paliesti labai svarbų aspektą, kurį negirdėjau palietus. Tai būtų begalinis pralaidumas blokė gyvenant. Ir apie tai nieks nešneka, žinokit. Užtenka, kad kaimynai 11 valandą šnekėtųsi ar telefonu. Tai tu gali likti tam daugiabutyje, netrūksta nei šilumos nieko.
Aš gyvenu 1966 daugiabutyje. Turiu medinės grindis, viskas tvarkoje, šilumos užtenka. Bet pralaidumas yra toksai, kad tu neturi jokios ramybės. Garsas, ar ne labiausiai jums kelia nerimų? Tai man atrodo, kad visiems žmonėms turėtų. Visi nekalba apie ramybę. Tai priklausomai, kas gyvena. Jeigu viršuje išnuomojamas būtas, tai gali iš namų išeiti. Nu ir viskas. Tai šneka apie tai. Tai kokia čia? Ar šiluma žmogui ramybės reikia? Tokio gyvenimo. Dėkui. Taip. Ačiū Jums už skambutį, ponia Domaitė. Iš ties, na, Jūsų svarstymai buvo apie tai pirmieji nuskambėję, kad reikėtų mažinti reikalavimus apšiltinimui, nes žiemo šiltėja ir gal tuomet ir pigesnė bus ta renovacija ir daugiau žmonių jai pasiryš. Šiandien komitete aplinkos apsaugos taip pat svarstysite renovacijos klausimus. Kur Jūs mato didžiausias problemas, ar iš ties galima bus sumažinti tą reikalavimą apšiltinimui, nes na, vis dėlto Europos Sąjunga mato turbūt kitokius reikalavimus, ar ne? Tai visų pirma, tai prisiminkime dėl tų visų CO2 išmetimų, ką ir Jūs minite. Niekur nėra skaičiuojama šiuo metu, kiek kainuoja CO2 išmetimų priklijuoti putplasčio 15 ar 20 cm ant daugiabučio ir kaip tai pasilygina su to, kiek mes sutaupome energijos. Tai kai mes kalbam apie kovą su klimato kaita, mes turim labai susidėliotos aiškius skaičius, ar mes labiau didinam tą klimato kaitą, ar vis dėlto sugebam sutaupyti energijos ir taip sumažinti kovą su klimato kaita, sumažinti tos išmetimus. Kitas dalykas dėl tų energinių klasių. Yra, kaip sakyt, visi labai paprastai įsivaizduoja, kad čia yra kaip šaldytuvas. Vat A++ klasė, tai tiek kilovatvalandžių sunaudoja, ir jeigu B klasė, tai ten kitas skaičius. Ne, iš tiesų yra tai, tie tos A klasės ir yra labai teoriniai skaičiavimai pagal vidutinius Lietuvos žiemos laipsnius, kiek yra šalčio vidutiniškai Lietuvoje, pagal tai, iš kur vidutiniškai pučia vėjas, bet visiškai nežiūrima individualiai kiekvieną daugiabutį. Žiemos šiandien jau vidutinės temperatūros yra pakilusios, tiek liuoti putplasčio nebereikia, kad tu sutaupytum pakankamą kiekį energijos. Jeigu daugiabutis yra kažkur šlaite ar šalia miško ir ten nepučia vėjai ir ten nereikia tiek daug šildyti, į tai irgi nebus pažiūrėta jūsų reikalavimuose, kad jūs pasiektumėte tą A++ klasę. Nors galbūt ten būtent tą daugiabutį visai užtektų daug mažiau apšiltinti. Tai mes labai turėtume atsargiai žiūrėti tuos klasių reikalavimus, tokio apšiltinimo, kokį dabar mes norim pasiekti, tikrai, mano nuomonė, nereikia. Ir būtų ir klimato kaitai geriau, ir finansiškai būtų prasmingiau tuos reikalavimus peržiūrėti. Ir vis dėlto dėl tos dar ekonominės vertės ir tos, dėl ko mes tą darom renovaciją, tai taip, švietimo žmonėms reikia, kaip čia buvo paminėta, ir iš švietimo reikia ne tik tais apie klimato kaitą ir energijos sutaupimus, bet reikia ir apie vis dėlto tos architektūrinius sprendimus, nes mes turim gerų pavyzdžių, pavyzdžiui, Birštone, kur tikrai tie būtai daugiabučiai renovuoti ir pasiekė visai kitą kokybinį lygį, ir tokį vaizdą matau Ukmergėj, kur apsidarai vienas namas rožinis, kitas žalias, trečias mėlynas, nėra jokios bendros infrastruktūros ir netgi kyla klausimas, ar ten nesuprastėjo ta būtų daugiabučių vertė po renovacijos, nes nu, vis dėlto turim kelt labai tokius aiškius kokybinius tos renovacijos kriterijus. Aklai renovuot dėl to, kad renovuotume, kaip čia minimo, kad čia vien verslas turėtų kažkokį užsakymą, irgi yra toks gan keistas požiūris. Ir iš tiesų Lietuvos tos renovacijos strategija paskaičiuota, kad va, mes sukursim tiek BVP, jeigu daugiabučius renovuosim. Bet tai čia, žinot, jeigu aš eičiau čia dabar per gatvę, išdaužyčiau visų mašinų stiklus, tai irgi sukurčiau daug BVP, nes, nu... Nedarykite to. Nedarysiu to, bet servisai turėtų daug darbo, mechanikai uždirbtų algas ir mes sakytume, kad va, žiūrėkite, kiek čia kyla BVP. Tai dabar dalis tos renovacijos strategijos yra paremta ant tokių skaičiavimų, kad mes darykime dėl darymo. Mano nuomonė, tie skaičiavimai turi būti daug griežtesni, daug aiškesni, kur šitie sutaupimai randa. Ministras nesutinka, bet pirmą Rimą iš Klaipėdos išklausykime. Sveiki. Labas rytas. Norėtumėm paklausti, kodėl renovuojamuose namuose, kur yra geri dideli rūsiai, neina kalba apie slėptuvių įkūrimą karo atveju.
Ačiū už klausimą, ministrė. Jeigu galit ir į tai atsakykit, gal iš tiesų ir tas siūlymas ir griauti namus padėtų užtikrinti ir daugiau saugumo, slėptuves būtų galima įrengti. Kodėl dabar tai apie tai negalvojama renovuojant daugiabučius ir apskritai, ką jūs galvojat apie tai, kad gal per daug apšildome, nes žiemo šiltėja ir gal mažesni tie galėtų būti reikalavimai. Geri teisingi klausimai, kai kurios ir mitus norėčiau paneigti. Tai visų pirma, patvirtiname priedangų ir slėptuvų standartus ir už mėnesio dviejų ateisime su vyriausybės nutarimu, kad per renovaciją bus remiamas priedangų įrengimas rūsio arba požeminėse patalpose, kad gyventojai prisitaikytų ir tai būtų remiama paramos priemonė. Bet, nu, stipriai nesutinku su gerbiamu Kasparu apie tai, kad, na, reikėtų žeminti apšildymo klases ar taip toliau. Skirtumas tarp B ir A klasės pagrindinis yra, kad A klasėje, pavyzdžiui, yra privaloma ventiliavimo sistema ir rekuperavimas. Mes dažną žiemą matom renovuotus daugiabučius su atidarytais langais ir tai rodo jau, kad, na, moderni ventiliavimo sistema nėra įrengta. Puikų tyrimą atliko pasyvaus namo asociacija 11 Vilniaus mokyklų, patikrino klasėse, koks yra CO2 lygis, nes, nu, 20 moksleivių uždarose patalpose, nevedinamose. Tai jau po 5 minučių klasės oras prisipildo neventiliuojamo patalpoje iki tokio lygmens, kad mokinių mąstysena, logika, vizualinis supratimas tampa, nu, iki septintadalio mažesnis, ta prasme. Ir 11 mokykloje atlikti praktiniai tyrimai parodė, kad, nu, ventiliacija yra vienas pagrindinių dalykų, moderni rekuperacija, ir iš esmės mes švietimo įstaigose vaikus uždarom į vakumą, lygiai taip pat ir senuose daugiabučiuose pasižiūrėkime, kurie renovuoti ten prastesnėmis klasėmis. Fasadai jau apie pelyje, pelėsis įsmetas dėl to, kad yra vedinimo sistemos prastos ir... Nesutinku. Yeah. Tikrai nesutinku, nes rekuperatorių rengimas visiškai niekaip nesusisieja su klase. Tai yra skira priemonė, kuri gali būti tiesiog numatyta ją įdiegti. O norėčiau taip pat paantrinti Seimo nariui Kasparui, kad dėl klasės visgi nesutikčiau, dėl to, kad yra, čia galbūt mes kartais susipainiojame terminuose, ar ne? Nes klimatui neutralus pastatas ar energiškai, na, kuo mažiau vartojantis, ar ne, tai yra viena sąvoka. Bet klasės, jos yra paskaičiuojamos kiekvienoje valstybėje, atsižvelgiant į jos temperatūrinius rodiklius ir reglamentus. Tai aš labai pritariu Kasparui, nes dabartinis skaičiavimas, dabartinės formulės, labai paprastai, aš matematiškai žiūriu, mes vadovaujamės praeities duomenimis, praeities temperatūromis, praeities žiemomis. Mes tokių žiemų nebeturime ir mes tokių žiemų nebeturėsime. Mes turime tyrimus, mes turime mokslinės prognozes, kurios sako, kokios bus tos temperatūros. Tai aš manau, kad tiesiog reikėtų ryštis ne prie klasės aklai ar ne, o prie šilumos sutaupimų. Taip, rekuperacijos reikia, taip reikia užtikrinti vėdinimą. Tai gali būti atskira priemonė. Kalbant apie fasadus ir panašiai, tai vėlgi mes tiesiog galbūt turėtume kreipti daugiau dėmesio kokybei užtikrinti, kokybės kontrolė ir nedėti tų pigiausių medžiagų, parodyti žmonėms, kad netgi net nepristatant kažkokių tai papildomų aukštų ar sekcijų, galima architektūriškai išspręsti su minimaliomis priemonėmis ir tą pastatą transformuoti ir jis tikrai ir atrodys ir bus modernus. Tiesiog, na, aš siūlyčiau galbūt tikrai nesirišti prie tų klasių, atverti daugiau alternatyvų žmonėms patiems pasirinkti. Pone Viliūnienė, kiek čia tų alternatyvų dabar? Ar jų užtenka, reikia jų daugiau, ką jūs galvojat? Ar mes išties per daug apšildome savo daugiabučius, juos renovuodami ir per brangiai sumokame už tai, kad gal visai nebūtina? Ir dėl slėptuvių įrengimo irgi man įdomi jūsų nuomonė, ar reikalinga būtų, na, priimant sprendimus dėl renovacijos, aptarti ir šiuos klausimus, ar tai įmanoma būtų vis dėl to padaryti, tik nugriaunant namą, ką siūlo ministerija avariniams labai seniems namams. Apie slėptuvės.
Tai, nu, jaunant gal pastatą, gal ir būtų galima įrengti slėptuvės, bet tai vėl papildomi kaštai, todėl kad, nu, turbūt dabartiniai rusiai, jie netinkantis slėptuvė, mane, ten tik tai yra priedangos ir daugiau galima bėdos turėti. Va, tai vėlgi atsiranda papildomi statybos darbai, kur, nu... Kaštai auga, ar ne, tas... Neauga, tai vėlgi, bet aš tiesiog norėčiau, mes čia dabar labai užsiciklinę esam apie to griovimą, tai vėlgi tas griovimas tik tai... Viena iš opcijų. Viena iš opcijų ir čia nereikėtų kalbėti, čia tik tai gera studija turėtų būti ir nustatyti, kokie tie pastatai turėtų pjaunami. Yra kitų alternatyvų, kur tarkim ne tik tuo aukštų pristatymas, ne, dabar atsiradusi nauja ta priemonė, kur kvietimas yra, ne, iš skydų. Renovacija. Taip, Vilnius pradėjo, kaip tik trys pastatai yra skydais dabar renovuojami, ponia Randytė, gal galės pratęsti, bet jums atrodo, kad tai geriausias dabar, vienas iš geresnių pasirinkimų dabar galimų. Nesakau, kad jisai vienas iš geresnių, nu dabar mes kitų alternatyvų neturime. Žinot, tai dabar tiesiog bandom iš skydų, žiūrėsim, kas iš skydų. Aš neseniai pati grįžau iš forumo Estijoje, tai mes tikrai galime pasiremti kaimynų pavyzdžių. Kaimynai tikrai labai sėkmingai renovuoja pastatus. Ne? Nežinau, kokia ten yra, tarkim, koks mechanizmas ir koks modelis, bet tikrai nori gyventojai renovuoja tos pastatus skydais. Ne? Aišku, vėlgi reikėtų pagalvoti, tarkim, nes reikia gyventojus kažkur taip gyvendinti. Ne? Jeigu mes, tarkim, griausim pastatus, tai mums reikės tos gyventojus kažkur tai perkelti ir ilgesniam laikotarpiu. Jeigu, tarkim, skydais mes renovuosim, tai vėlgi tas paskaičiuota, kad gyventojų perkelimas iki 2 savaičių yra. Va, tai visokių yra variantų, bet čia tiesiog, nu, ir vyriausybė turi dirbti šiuo klausimu ir daugiau gal tokio atvirumo ir bendravimo su gyventojais. Pone Randytė, dėl tos modulinės skydinės renovacijos, jeigu galit trumpai pasakykit, kur tai vyksta, kaip vyksta ir ar žmonės lengviau sutinka su tokia renovacija negu ankstesniu modeliu? Na, mes laimėjome 3 pilotinių projektų įgyvendinimą, tai 1 darželio ir 2 daugiabučių. Gyventojai tikrai noriai sutiko dėl to, kad buvo parama labai dosni. Tai mes ir įgyvendinsime tą modulinę renovaciją, žinoma, ir diskutuojame dar ir su ministerija, ir SAFA, ir aš tam tikrų pataisimų, kuriuos manome, kad turėtų jie atsirasti, bet čia learning by doing, tai mes dabar mokomės, ten ir yra pavadinimas pilotiniai projektai, o dėl to, kad kol kas mes iš tikrųjų, na, nežinome, kaip jau visiškai nesame užtikrinti, kaip tai veikia ir galbūt padėtų didesnė parama patiems skydams čia, nes kol kas pats skydas yra beveik dvigubai brangesnis negu mūsų įprastinio kvadratinio metro ventiliuojamo fasado kaina, tai vėlgi dar ta kaina bendrai susumavus aukštesnė už A klasę 30%. Tai jau gyventojams tampa, na, ne visai patrauklu. Kitas dalykas netinka visiems pastatam. Skydinė modulinė renovacija tinka lygiems su lygių briaunų pastatams, tokioms dėžutėms 5 aukštų, bet ne aukštuminiams ir su briaunomis pastatams. Tai čia, kaip ir minėjau, vėl grįžtų, taip, turi būti daug alternatyvų. Taip, kiekvienas namas vis kitoks. Stasys iš Švenčionių mums paskambino. Sveiki. Labą dieną. Aš iš Švenčionių ir iš Vilniaus. Reiškia, pristačius dar 2 aukštus prie 5 aukščio, kad ten dėl lifto, ar jis būtinai turės būti įrengiamas. Taip, kalbėjom, kad tuo met būtų įrengiamas. Dėkui, kad paskambinot, ponę Remeikienę. Apibendrinant, gal štai klausytojai, kurie rašo laiškus, kalba ir apie emocinį prieraišumą prie senojo buto ir net sako, kad ir renovacijai ne visada gal dėl to sutinka su renovacija, kad, na, nenori išsikraustyti ir kas finansuos žmogui emocinės ir materialinės išlaidas persikrauna.
pilstant. Toks klausimas, ką jūs dabar matote? Pakanka opcijų, pasirinkimų, laisvės spręsti, kaip susitvarkyti savo būstą, ar vis dėlto dar reikia ir naujų? Va štai girdėjom apie skydinę renovaciją, ar visišką griovimą namo, naujos idėjos kyla. Gal iš tie žmonėms reikia patiems sudaryti kuo daugiau, kuo platesnį pasirinkimą? Na, šiuo momentu yra gana platus pasirinkimas. Vienintelė bėda yra ta A++, nes automatiškai tai ir kainoje kyla ir visa kita. Tačiau visada buvo alternatyva, mes galėjome daryti tiek tinkuojamą fasadą, tiek ventiliuojamą. Daugiausia buvo daromi ventiliuojami fasadai ir aš sakau, yra Šiauliuose namų, kurie sumodernizuoti ten 8-9 metais. Įvesta dvivamzdė šildymo sistema, mes mokame labai mažai ir nereikia kalbėti, kad čia aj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 
įstatymai 18, 22, 24, ten 14, 16 laiptinėse. Tai yra normali temperatūra ir žmonės prie jos gyvena. Labai gerai. Ir aš nemanau, kad reikėtų čia dabar aštrinti ministrui greuti, negreuti, modulinė, nemodulinė. Kiekvienas namas yra individualus ir kiekvienas namas pasirenka. Tai buvo, taip yra, aš tikiuosi, taip ir bus. Jeigu nebus visa šitai sugriauta. Nes kas dabar vyksta, tai mes matome. Tai viena. Antra, žmonės nėra tokie baisus ir tokie neprotingi, kaip bandoma įrodyti. Žmonės yra gana protingi ir yra daugia aukščiai, devinaukščiai, dvylikaukščiai, kurie labai nori eiti modernizaciją. Ir aš turiu vieną tokį namą Šiauliuose, kuris labai nori modernizacijos. Tačiau visi šitie reikalavimai, jokių būdų tu nepadarysi A++, tu negausi tenai kažko tai ar dar kažko tai, ar tau bus sumažinta. Tai yra didžiulė nesąmonė ir jeigu aplinkos ministerija dirbtų savo darbą taip, kaip priklauso, o neieškotų ten kažkur kažko tai ir nebandytų šokinėti pagal tai, kas mums nu, nepriimtina, nes vienos šalys yra vienokios, kitos šalys yra kitokios, aš pati buvau prieš daug metų Lenkijoje, labai gerai mačiau jų modernizacijas. Lenkai turėtų atvažiuoti pasimokyti pas mus, kaip reikia modernizaciją daryti. Taip, tai mes šiandien tai yra... klausėme savo klausytojų, ką daryti su senais daugiabučiais. 45% sako, kiekvienas daugiabutis turi būti vertinamas atskirai. Tai dažniausiai yra pasirinktas atsakymas. Ministrė, apibendrinkim, štai daug kritikos. Gal tiesiog reikia didinti paramą renovacijai ir tie žmonės na, pasiryš jai ir sutiks. Ir nebus tų eilių ilgų prie renovacijos. Projektų. Lietuva dosniausiai Europoje remia renovaciją. 42% galutinės sąmatos yra remiama visiems. 100% remiama šildymo kompensacijas. Ta prasme, 100% jūsų privataus turto dengiama, jeigu jūs gauna šildymo kompensacijas. Ta prasme, Europoje nėra tiek daug nėra. Mokančių. Bet padeda. Kalbant apie renovaciją, renovacija yra kažkas tokio kaip reanimacija. Būstas yra reikalauja kasmetinės priežiūros, šildymo punkto priežiūros. Šildymo punktas yra be galo pigus, lyginant su milijoną kainuojančią renovaciją. Šildymo punktas gali būti atsinaujintas už 20-50 tūkstančių eurų per porą dienų. Tai gyventojai turi rūpinti savo pastatais nuolat, kiekvienais metais. O renovacija, jinai yra didelis ryštas, daug planavimo ir problemų, aišku, yra visokių. Ačiū Jums, ačiū laidos dalyviams, aplinkos ministrui Simonui Gentvilui, Seimo nariui Kasparui Adomaičiui, Vilniaus įstaigos atnaujinkime miestą vadoviai Eglei Randytei, taip pat Šiaulių daugiabučių namų savininkų bendrijos asociacijos prezidentai Virginijai Remeikienei ir Odetai Viliūnienei, Kauno technologijos universiteto dėstytojai. Dėkui, kad klausotės ir gražios Jums dienos. Iki.